Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą. Krekenava, kai norisi mėsos, pristato šį susitikimą iš Švyturio arenos, bet žais čia ne Klaipėdos Neptūnas, o jų kaimynai, kaimyninio miesto atstovai. Žinauskas pradėjęs starto penketį ir pirmąsią sezono rungtynę su Pieno žvaigždėmis. Dabar ir vėl sulaukė Giedriaus Žibėno pasitikėjimą. Būtų reikėjo pastovėti šiek tiek ilgiau. Delorio gražus metimas dešinė ranka. Ulele, Džeivinas Delorija. Atsilietuva Laimonas Eglinskas sakė, jog daug dalykų neišpildom praktiškai nieko. Čia Jūsikas giliai įlindęs po krepšiu. Žiškiai 15 tritiškai metė Žalgiris, 14 Vuls. Čia Rytas irgi porą kartų atakavo iš gerų padėčių. Bala. Taip, 3 taškai. Įmas iniciatyvos. Metimai labai padėjo Gargždams nepaleisti rungtynių jau nuo pat pirmųjų minučių. Kaip skirsto kamuolius Jaylenas Scottas. Šimbalo netoks pavojingas, kiek teko žiūrėti ir jo highlight'ų iš Šveicarijos pirmenybių. Čia Normando tritaškis, tai atrodo daug metimų iš sudėtų. Topinas dar vienos progos sulaukė atakuoti iš toli ir taip per trukėlės paprašė Garžų treneris, bet turbūt išvelgė kažką, kas jam nepatiko. Šiandien kilo nuo suolo ir gal visai ir pasiteisino toks Eglinsko sprendimas. Gerą impulsą davė Topinas. O čia ir Jūsikas šiek tiek atsipūtė. Vis metus Laimonas Eglinskas. Na ir tuo pačiu tą tokį nugalėtojo mentalitetą. Lietkabelis buvo laiminti komandą. Taip, taip, čia irgi labai geras pastebėjimas. Jūcikas vėl bando taranuoti Delorį ir tas šį vakarą gaunasi tikrai neblogai. Taip, norėtų kamulio likti su Normantu, bet perdavimas šiek tiek netikslus. O čia greitajame polime Masiulis. Perdavimo Masiulis. Dar kart Margo iš toli ir dabar jau taikliai. Vėl identiška situacija, vėl Gorimas vienas prieš vieną su Gavrilovičium. Tiesa dabar nežaidė nugarą. Gorimas. Urmonavičius pašokdino Morsi ir užbaigė ataką dviem taškai su Pradžiu. Pajūtė kraujo skonį Justinas Gorimas, visgi dabar RG Kaulas čia užbaiginėja ataką. Ir tą daro labai sėkdėlar, jie atkovojo kamulį pulime, bet metimas netaiklus. Kotas reikia sprendimų, Jūcikas iš toli. Pataiko Julius Jūcikas. Kaip ir mėgsta kartais Gunegos rašyti antraštėse. Arnas Velička iš toli. Pasisekė Gargždams, kad pataikyti jam nepavyko. Kotas turėjo laiko prisitaikyti. O Mandas Urkis 4, jo taškai. Pats užsidirba savo žaidimu tas minutės Krečionauskas. Sportinė. Taip, taip. Sprendimas yra sugriežtintas. 7 kartą klysta Rytas. Skotas duoda jam tiesiog mesti. Kaulas, du Gargždų tritaškai. Pažinojo Ventus prieš Klaipėdos Neptūną. Džiavinas Delorija perima kamulį ir grūda jį iš viršaus. Gargždams už tą kovą iki paskutinių akimirkų. Pasigėdo jos ir Laimonas Eglinskas. O čia ir paskutinieji formalumai. Aidi ketvirtojo kėlinio ir tuo pačiu rungtynių sirena 98. 82 tokiu rezultatu baigėsi šios rungtynės. Vilniaus Rytas iškovoja savo trečiąją pergalę.